Sveiki, su jumis Sumuštinių klubas ir pirmasis Lietuvos sumuštinių čempionatas jau šį ketvirtadienį. Ir vėlgi, su mūsų draugais Žemaitijos pienu mes gaminsime sumuštinį su beladeta. Šis sumuštinis vadinasi varškėtos varškės. Taip, jūs teisingai išgirdote. Sviestas sviestuota nebūna, o varškėta varškė būna. Taigi, mums reikės juodos duonos, beladetos su svogūnais ir petražolėmis. Taip, dėl to aš petražolę šiandien naudoju. Varškės, paprastos baltos varškės, kietesnio sūrio, tinka kuo puikiausiai džiugas, bei petražolių. Mes naudojame dviejų rūšių petražolės. Taigi, pirmą imame duonytę ir mažu peiliu aptepame ją beladetą. Storesnį sluoksnį, kad viskas gerai laikytųsi, kadangi varškė jinai pakankamai trapi. Tiesiog dedame ją ant viršaus. Be didelių ceremonijų. Tai galima daryti šaukšteliu arba šakute, kad neatsitiktų, kaip man tik atsitiko. Ir viskas neišbirėtų ant stalo. Padarom tokį lengvą varškės kauburėlį. Tada imame didesnį peilį ir pasmulkinam petražoles. Kas nemėgstate, galite naudoti krapus, tačiau su petražolėmis derinys bus tobulas. Taip. Ir galų galiausiai šiek tiek mažų gabalėlių patrupinkite, padroškite, kaip sakoma, kieto sūrio. Skoniui sustiprinti. Kartu ir papuošti. Štai. Skanaus. Ir iki susitikimo čempionate.